Nu ką, labas rytas, visi jau atsikėlėm, aš paleidau šitą timelapsą rytinį, kur saulė pakilo, sakė, 5 ryto mes nuėjome miegoti, aš galvau kažkaip 3, žodžiu, po to aš 6:30 prabūdau, 2 valandas pamiegojęs, pasiėmiau kamerą ir vėl smiegau, tai dabar jau jau beveik 11, tai tuo jau baigiam pakuotis, čia nais mano spotas 3 dienų miške, dar truputį likę žaryjėlių. Na, aš tikiuosi, gal kad nors kas, jeigu kasai žmogus šiandien sušklys, gal irgi išnaudos šitą spotą. Nes šiandien reikėtų taip truputį paskubėti, nes kaip ir 8 valandą vakaro mes jau susitarė, kad Lukas atvažiuoja paimti mano baidarės ir mes kartu važiuojam į fūrą jo, link fūros, į fūrą pakraunam ir visus daiktus ir mano baidarę. Na ir tada rytoj, 5 ryto, aš palieku Lietuvą. Mes išvažiuojam pro Lenkiją į Vokietiją, tai čia bus pirmanis rytoj, tai šiandien reikia apsimėtyti visus jau daiktus, neapsimėtyti viską idealiai, susikrauti. Tai baigiam stovyklavimo ypatumus jau ir čia. Visa šaika juda, juda. Nu, kaip miegmaišis išdžiuvo? Kažkiek. Pusiau toks, žinai, drungnas. Tai jau šią naktį galėtų miegoti. Jau šią naktį. Drungnas. Jo, tai vakar tiek prisikrovo malkų, visokių daiktų, kad pusė daiktų ir sušlapo, patekus vandenį į baidarę. Pas mus su stonkom viskas buvo ok baidariai, profai plaukė. Tai, o va, Renaldo ekipažui su gelmine biški liudniau baigėsi. Bet laimė, kad plus 20 naktį, tai kaip ir čiau. Galima, tai tu tik su rūbais mėgoji, ne? Jau, sėdėjau po apačią Merino Vilno, žinai, keli Hanseno tos rūbus ir su treningiuku. Na ja, normal. Šalto tikrai nebuvo. Na, aš tik su mėgų maišiuku, bet pato irgi atsisėgiau visą. Ir žinai, ta temperatūra ideali. Labai! Nu, Renaldo erkė dabar įlindo. Man tas tik išsitraukė iš papinyko. Staniklė. Nu va, kokia mažytė mikro. Wow. Jau visi įsisirbus? Jau mirsi. Aš tokį esu matęs zoologijos sodą su šiuo. Žiurkė duoda smauglį. Toliau var, nebuvo įsisirbus? Buvo pradėjusi. Tik prikibus, prikibus buvo. Pas mane tai dar, o kaip ir nėra. Dar. Dar duok vieną vietą. O dar vieną? Aš dar vieną. Dar vieną turi? Jo. Eik tiesa. Tai tu ten po miškus lakstai. Laukinis. Irgi negiliai. Prikibus jos dar. Ai, nu tai čia ką tik kur buvai. Ten prilipo. Jo. Pas mane ant bato. Erkė? Ir įsisiurbus, man atrodo. Į batą? Čia tikrai erkė. Dar trečia. Jo, erkė. Trečia radai. Jo, trečia nusėmė. Ne, bet tokio. Ai, o čia negyva jinai. Gal čia ta pati, kur tu batą nešiojasi. Bet aš sutraiškiu. Tai matau, kad negyva jau gali mest ant žolės. Ant mano batų ir jis įsiurbu. Arvi, taškį. Tai, trauk. Kepyklo. Prasideda. Gerai zagarina taip. Pasiruošę? Jau. Wow! Gal ir kloja mūsų Spydas, Renaldas. Aš palsėsiu, kol dar turiu laiko, nes po ryt jau nebeturėsiu to polsio aš tokio. Kliūtis, užtvankos, neaišku koks oras.
upės jau ratai, bangų nebus, bet kliučių daug bus. Gali būti nuo laivų. Jo, taip ir bus, no. Taip ir bus. Kai kur bus tokių vietų, kur pasižiūrėjau virš kilometro upė pločia, tai va, kaip, bus kaip Kauno Marius beveik. Tokia va pločia upelė. Tik aurimai, priduoda upė greičio. Labai priduoda. Jo, tikrai taip. Priduoda, tikrai ne? Taip, jo. Aišku. Jau būtume. Jo, priduoda, aišku, priklauso kokią tą upę. Pavyzdžiui, va, čia kai yra užtvanka, kaip ir žinai, tai ta, čia irgi upė, sąlyginai, taip. Bet jinai sustojus, nes užtvanka yra, tai man irgi daug bus tų užtvankų, tai atsidūrsi tokiose vietose, kur irgi tiesiog iš savęs varysi. Bet šnekėjau su kitais, tai būna kitur, kur vos ne 8 metrai per 8 kilometrai per valandą, tai geras greitis, tai net pačiam nelabai rikuot reikia. Ir šiaip labai faino pajausti, nu, tą greitį. Pagalbą. Jo, pasigauni. Čia, kaip laukiam tam uždaram, labai pasijauti, jau prie tų bangų daug lengviau. Aš turiu paslytęs jau. Nu va, kaip priklauso. Nu. Nu ką čia rodys, atsiversim dar. Nu, nepavargot. Šilos. Visnai. Jo, galėtų būti galimybė iššokti. Oi, iškiškai. Bet aš, lipdamas į šitą baidarį, supratau, kad šitoje geriau staigi visi nedarėti. Blenba jau, kai lipai, aš taip vis galiu prasidėti. Ne, bet daiktų, tai čia pašokinėt galima, žinai, fainai. Taip, taip ir būna, hebra daro, kai varo upėm. Viskai tuos hidrekus susideda, mažai daiktų ir pata jau ten vartas įkrenta iš tų upių. Bet ir lipti yra reikalų. Jo, ir patai supranti, jinai kai prisipildo jau vandens, jau kaip tipo skęsta, žinai, tai jau ten reikalų vėl viską išpilt, vėl plaukti, pavargsti. Nu ką, viskas. Finišo tiesioji. Pabaiga. Labai greitai, čia šiandien antra diena, bet aš irgi nelabai daug turiu laiko, tai čia sąlyginai gerai sukamės. Nu gerai, dabar nesibėgėk jau čia, ramiai atsitrenksim. Ką, istorija kartuoja, tik manau šį kartą neblogai pririšom, geriau. Vėliavėlės netekom, teks kitą uždėt. Aš turiu antrą, identišką komplektaciją. Matai čia. Kelionė nebus stovėjo, kad nulaužto čia, kai mašina buvo, tai... Jo. Taip, o neįduosi, taip greit kaip mašina važiuoja. Deja. Gero tau kelio. Žiauriai dėkui. Žiauriai dėkui, kad sutikot, kad jums išėjo padaryti gerą savaitgalį. Man tai žinai, tarpsime, van kasdienybė plus minus, bet fainai, kad jums tiek. Ne, mums viskas čia buvo ok. Būk protingas, būk saugus. Žiūrėsim video, žiūrėsim video. Nieko blogo nedarai. Jo, nesikeikit. Neprasidėk su rumūnais. Daugiau nieko, jo. Tikriausiai. Tai... Sumatysim rudenį. Davai. Iki, gero kelio. Ačiū. Ačiū labai. Buvo smagu. Jo, įsimintinas. Smagu buvo. Labai. Fainai, tikrai. O, čia viskas mums sukrito. O mes gal dar pasimatysim, kada šią vasarą, ne? Aš matrukytas tau įmesiu, susižiūrėsim. Video šiandien vakare bus BOOM! Manau, bus žiūrimas video. Jo. Iki rudens galo. Iki rudens. Gero vėjo tau. Dėkui, iki. Viską. Realiai turbūt lygiai susispėjom, dabar yra 3 valandos dienos, tai lygiai turiu 5 valandas iki pašovimo baidarės į fūrą, nes 8 valandą vakaro atvažiuoja Lukas. Žodžiu, anksti ryte jau kirsim Lenkijos sieną. Tai čia žiauriai viskas mums ir sutapo, ir su Stonkum, ir su Gelmine, tai labai šiaip smagu, ne kiek man dėl savęs arba Renaldo, nes mes vis tiek tokia labiau... Gamtos vaikiai mums šį prastesnis vaizdas, bet va, pavyko ir man tą tokį parodyti Kauno Marių ir Gelminį tą tokį vaizdą, nes labai pasisekė, buvo ir vėjo, kuris taip sąlyginai išnešiojo, manau, tą
visą žalumą, kas būna dumbliai, ne dumbliai, bet tas rūgimas, vandens žydėjimas, tai kartais marios būna, kad ir smirda, ir ta pluta užsidengus, tai va to nebuvo. Tai tos iš reprezentacinės pusės pakankamai viskas fainai vyko. Orai nuskilo, aišku, tas lietutis čia tokia kaip, manau, tik didesnis bonusas negu minusas gavosi, tai super, super savaitgalis, plus ir baidarė pats ištestavau, kaip ir viskas gerai plaukia, slysta vandeniu smagiai, niekas nesėmė, tai gerai, nes dabar ateinančius 4 mėnesius ta baidarė bus mano namai. Nu viskas, viskas pakrauta, viskas suruošiam. Baidarė tuščia. Hebrytė laukia. Už poros valandų privažiuos, tai raiščiai yra. Ten minimaliai daiktų, kas į fūrą keliaus. Štelės tuščia. Net yra. O, ne. Gerai, o čia visi mano daiktai. Čia irgi keliaus į fūrą. Čia ir maistas, ir elektronika, ir turistinė įranga, filmavimo įranga, viskas čia. Ir visas maistas, ir vanduo jau užpildyta, ratukai, meškerė, sijonas, all of it. Tai va, visą tai jau testavom, viskas telpo baidariai. Dabar lėkiu namo, biškį pasnaudžiu ir atvažiuosim čia nais pakraut baidarės. Ai, dar pamiršau. Čia dar mano maistas. Na, žodžiu. Čigonų taboras. Nu ką, apskurdau truputį. Šiaip netruputį. Kremų reikėjo teptis. Viskas. Dabar dar tik montuoju video mūsų vakarykštį, kaip išplaukiam į marias, bet jau Lukas atvaro ir tada dabar varom, greit pakrausim baidarę. Jo, atrodo viskas susirinkau. Čia kaip ir beveik nieko nereikia, biškį daiktų piniginė. Čia mano apranga į kelionę. Iš elektronikos viską susirinkau. Jau šitie dalykai nieks neaktualu. Kambarys tuščias. Jo, galim varyti dabar. Kompo pasimsiu iš karto ir to į kuprinę ir dar fūrai reikės montuoti vieną vlogą, nu, iš šiandien dienos, antrą dieną ir klavimo. Tai bus pirmas kartas, kaip vlogą montuosiu fūrai. Šiaip visur esu montavęs vlogus. Ir tualetuose, ir laukiamuosiuose, ir koridoriuose, nu, visur, ir keltuose, laivuose. Bet fūroje dar neteko. Visą laiką būna pirmas kartas. Gerai, einam. Dabar pašausim baidarę į fūrą. Ką? Ką kylam, ne? Jo. Skrendat, ja. Nu gerai. Ką, viskas? Nu. Laimingai tau. Gerai, susimatysim rudenį. Gerai. Tu rašai, kad nors biškį ten. Laimingai. Aš atsiųsiu koordinates ir galėsit sekti nuorodą. Tai matysit tiesiogiai, bet kada įjungsi ir matysi, kur esu. Gerai. Debis skambina šiandien. Jo. Bet dar mišlysiu. Važiuosim 9 valandą į Rūklą. Ai, jau grįžta. Jau grįžta. 26, ne? Jo, 65. 9 valandą jau. Nu. Tvarkoj. Gerai. Nu, ką? Lietuvos rekordas. Gerai, rekordas. Tu rekordas, tu tik sveikas grįžti. Parvež savo kalbą. Grįšiu. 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 Nu, gerai. Ate. Ate. O. Kaip Dugnas atrodo. Nice. Gražiai, gražiai čia, pribumbasai. Čia, kad tikrai matytum, kad jinai nejuda. Kiek dar reikia? Dar metriuką. Gerai, ne? Gerai. Ok. Nu, vadyk. Tik tą gal net ir palapinę gali žemiau pasiūrėti.
Nu va. Nu ir viskas, bičiuliai, diena užbaigta, baidarė pakrauta, viskas vietoj ir rytoj 5 valandą ryto. Baidam iš Kauno, tai sėkit naujienas, rytoj prasideda kelionė, o antradienį pradedu ir kloti ir gerinti Lietuvos rekordą. Tai prenumeruojam ir kaip visą laiką, iki rytojaus. Čiau!